jau beveik 16 metų atgal pradėjau groti kalėjime, vadinamajam, kiti vadina getais, bet tai buvo iš tikrųjų senasis alausbėros daryklos fabrikėlis, senais laikais. Ten prieš 15 metų prasidėjo tikrasis undergroundas apie muziką, kurią dabar gal, sakysime, nebėra jau toksai pogrindis, dabar jau jisai yra viešumoje, bet tuo metu tai buvo tikra paslaptis ir visiems nepasiekiamas vaisius. Grojau tenais tikrą techno muziką, kaip Div Clarkas ir Green Velvetas ir taip toliau. Aš su muzika nueinu miegot ir su ją prabundu. Man muzika yra mano gyvenimas, su kuriuo aš jau labai labai daug turiu bendro per savo trumpą gyvenimėlį. Man muzika yra oras, man muzika yra vanduo, man muzika yra visa aplinka. Man viskas groja, iš tikrųjų. Aš be muzikas tikrai gyventi negaliu. Liepos 30 dieną klube Kyvi vyks mano gimtadienis, į kurį visus mielai kviečiu, kuriame dalyvaus ir Manfredas, ir Kastis Torau, ir Donatello, ir Markas, ir Uncle Roll. Turėčiau ir aš pasivaidenti kažkur čia. Ir manau, bus tikrai labai graži fiesta, nes klube turėtų būti labai labai karšta, tad neprisirenkite. O šiaip lauksiu jūsų tik tai su gera nuotaika. Liepos 30 dieną visus labai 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 mielai kviečiu į nerealią fiestą klube Kyvi. Mano gimtadienis.